Dar kartą sveiki visi krepšinio aistruoliai, dar kartą labas vakaras tiems, kurie dabar tik tai įsijungė mus, nematė Norfo studijos, bet yra pasiruošę be trūkumų ir tai yra komanda, kurioje galima surasti atakuotinų vietų žemai. Greitais taškais nepasinaudoja Lietkabelis. Kodėl Orelikas laisvas nemetė iš pokrepšio, nusprendė atlikti perdavimą ir čia už tai bausmė. Ojojoj. Panevežys pelno lengvus taškus iš pokrepšio, tai reikėtų truputį. Dragičius prieš Koreniu, kad be jūsų kiesvorių. Iš Serbijos ir Ukrainos akistata ir laimė. Aišku, koncentracija maksimali. Berzinis prieš Giga, tai bus metimas. Silpnumą tašką surinko. Koks agresyvus, Dragičius darbas ginantis, dar viena judės klaida. Žolskis perdavimas per virš. Gecevičius, porą sunkių tritaškių pataikė. Šulskis, Koreniukui. Koreniukas, 2 plus 1. 3 iš 16, tiesa, ir Žalgiris nepataiko. 2 iš 15. Koreniukas ir prabyla ukrainietis dar kartą. Jis turėjo 3, dabar jau 7. Ir koks žiaurus Villerio perdavimas. Ir manau, čia pagal derinį žaidimas Lietkabelis gerai. Gražiai persimeta kamuolį pro nugarą. Puikus perdavimas Berziniui ir Lansis. Kalaizakis iš trijų taškų zonos, tai klus metimas, štai čia nebuvo sunku tai pastebėti. Geras, nuo parketo, geras Orelito perdavimas. Topas Gecevičius, Gecevičius, Šulskis, laisvas lieka, susipainiojo. Niekas nevyksta. Oi, vėl gynasi Koreniukas natūralu. Be Koreniuko. Eina Vabank, Pacevičius. Bandys greitin žaidimą, ieško tolimų metimų. Na štai, aišku, kad Matulis gali. Rapsės 5 taškus. Šį sezoną pats Berzinio 3 taškai neres. Ir jeigu jį būtų dengę, aš galvoju, kad metimas būtų tikrai gerokai tikslės. Galėtų ateit savo žmogus iš Lietkabelio ir bandyti trukdyti. Domas paliko aikštę. Kalaizakis per Delininkaitį yra. Yra, žudo, graikas. Gedraitis perdėjimas Rudyčevičiui, šis pelno 2 taškus. Sveikinimai Lietkabelio sirgaliams, treneriams, žaidėjams.